Mes kartu su rusais pasileidom prieš vokiečius. Ne, tavo pranašumas vis tiek bus prieš vokiečius. Tu mane vieningesnis. Jeigu su tais kukurūznikais vienodai varėjai, nu tai jie prieš tai neatsilaikys. Tik reik saugotis, kad net nertų tau iš viršaus ar iš šono net skristų. Nu jo, jeigu tu užsiveda tave ant savo taikiklio, nu tai gali tau prišerti. Nenumuš, bet žalos pridaryt. Tai reikia, žinai, pamatai ateina, jau lieka 500 metrų iki jo, nu pasižymi kaip taikiklį, taikinį. Su ratuku ir matai, iki kokio atstumo atskrenda. Jau matai, kad pareis, jau tuo iššaus ir tada greitai kur nors neri į šoną, tada jisai pameta tave, nes jis negali ant tokio savo didelio greičio pasukti į šoną netgi. Nu jam susiklai pasunk. Ne, tiesiog pasitraukė, suklaidini, tada gali jam užsėsti ant šiknos, jeigu jis nepiktruoja. Ir tada tu jį suvalgysi. Ir vėl mus paleido prieš saulę. Amžinai prieš saulę mane paleido. Nu, žemėlapis tokius parinkt. 3 kilometrai vėl štai. Nu čia kol šiau to geriau, bet ne per daug. O jeigu ten viršui skraidys virš galvų? Nes čia lėktuvose aukštis yra pranašumo. Tiek bombonešiams, tiek tam fighteriams. Nežinau, čia gal pasukam ratus virš savo to fronto čia, linijos. Arba gal skrendam tolyn ten, visi jau nuskrido. O, turim bomberį po kairę. 2 bomberiai, itališkas ir Wellingtoną. Dideli taikiniai, lėti taikiniai, dideli, lengviau bus pataikyti. Su Wellingtonu atsargiai, gali gunneris. Jo, jo, o, 2 čia jie. Gali nepataikyti. Tuoj nebesėdės. Kaip išdryso, nu tuoj busim čia. Čia tau b... Čia žiūriu, nepasidalinam vienu taikinu. O, nebėra. Ai, kažkuris ten. O, štukas skrendo. Jo. Nu, jis gerai šarvuotas, bet jau negyvas. O už mūsų kažkoks fighteris viršui.
Heavy Fighters, Mae 40. Это вершой. А если ты крою? Ну ты пытался сказать. И жарный. А нали не дали? Та це просто може сверюс. Чим за кілограм? Тобто, ти сеняльсі трішки мест. Сергій Шрюшов перейна кашка. Не антюсу, бе, ва, цурадо претендентуч. Драсолю чи іра? Бепой. Ką, viskas nebeskrimi? Gyvas dar? Tai sakau jau, būk atsargos, kai jau... Tai bandyk skristi į bazeną, su juo sutvarkysim. Ne, matei, iš aukštai atskrido, jie turi greičio persvaro, aš jau nelabai pagausim. Į suptuką papuoliu. Matyt, valdymas atsijungi. Belenkas atsargiai. Atsargiai! Mane išjungė iš karto. Net nepamačiau, kad už manęs buvo. Bet tik išgirdau tris tokius pokštelimus ir viskas. Iš smirties šokį jau šoką.